Labas rytas. Tai va, gruodžio 8 diena. 4:25 pradedu iš arčiau. Pradedu savo ilgiausią kelionę, kuri truks, tikiuosi, viskas bus gerai ir apie mėnesį. Tikslas tai yra aplankyti kuo daugiau kalėdų eglių Lietuvoje. Tai reiškia padaryti fotosesiją. Lietuvoje, kurios yra miesteliuose, miestuose, kaimuose. Gerai, pirmoji eglė bus Kauno eglė. Kaip kiek minių nebus, štai ir pasirinkau tokį laiką. Geriausia dalis tai, kad gali grinuosius turėt, bet į nidą vis tiek neįvažiuosi, jeigu neturėsi mokėjimo kortelės. Tai va, stovi dabar prie praleidžiamojo punkto, už ekologiją, kad susimokėti reikalingo kortelio, o ją aš palikau namuose. Ir du variantai. Aš kažkam patau pinigus, kažkas moka, kas turi kortelę, o antras variantas apsisuku ir važiuoju namo. Daugiau neįsivaizduoju kito varianto. Bandysim. Vežtis į priekį, kariškai. Atgal į Klaipėdos pusę, o toliau Šilutė, Šakiai ir Kaunas. We'll be right back.
Nepasisekė. Trūko įtariu dirželis. 10 km likus iki trakų. Bandysiu ardytis. Liktai turiu dirželį, tai bandysiu ardyt. Žiūrėsim, kaip pavyks tai padaryti. Tai va, dabar nusistumsiu biškį saugesnę vietą. Šiek tiek nuo pagrindinio kelio. Ir bandysiu ardytis. Atsisuksiu dangtelį ir žiūrėsim, ką mes tenai rasim. Galima sakyti, papuoliau. Kvailai papuoliau. Raktai kaip ir sudėti, bet ne visi iki galo. Pasirodo, buvo kai kas išimta. Vienau, atvažiuos, paskambinau, atvež dabar įrankius, bandysim matyti, jas kaip šiandienas. Įtariu, kad trūko dirželis, bet bus keista, kodėl jis trūko. O čia bus įdomu, kad jie. Šiek tiek nustebau. Sustojo žmogeliukas. Iš antro karto turbūt nuvažiavo link Vilniaus, apsisuko po kažkurio laiko, grįžo, privažiavo, sako, gal padėti reikia. Sugedai jo. Sako, neturiu visiek įrankių, tai va, dėdė gyvena šalia, gali palikti, jeigu ką. Tai dėkui tam žmogui, jeigu pažiūrės šitas video, saudinę atsiminsi. O šiaip, laukiu vis Miko. Mikas turėtų atvežti man įrankius, bandysim su jos taigi perrinkti, atsidaryti dangtelį, pažiūrėti, kas nevyko. Pačiam net pasidarė įdomu. Bet įtariu, kad tai tikrai trūko didžiausias, bet didelis klausimas, kodėl jisai trūko, va čia yra plaustukas. Nes didžiausias realiai buvo pakeistas prieš 1500 km, va dabar ką prasukau, tai jis ir buvo naujai uždėtas. Tai čia tikrai įdomu, kodėl jis nutrūko. Nors ėmėm ir geresnį dirželį, kevlaras, visa kita, kad tikrai laikytų. Bet yra kaip yra. Nieko nepadarysi. Tai va, valanda laiko praėjo, Mikas, kai matau pagal navigaciją pašėtino vietą, jau yra netoli trakų, tai reiškia, už kokių 15-20 minučių turėtų būti ir pradėsime dirbti. Tai bandysim pakeisti tą dirželį. Ir ką, bus pirmoje glūtė trakose šiandien. Visa diena sugišta, bet yra kaip yra, nieko nepadarysi. Nuo to niekas neapsaugotis. Tai aišku, gerai, kad šiandien sugedo. O ne rytoj, nes rytoj startuosiu anksti labai ryte. Tai... O net garas eina. Nešilta. Tai va, anksti ryte startuoju. Tada važiuoju link Šiaulių. Kas ten dar? Joniškis, Žagarė, Naujoji Akmenė, Mažeikiai, Skuodas. O, Mažeikas sakė. Eglutė su kaminais, pažiūrėsim, kaip tie kaminai atrodo. Tai Skuodas, tada leidžiuosi iki Šventosios, Palanga, Klaipėda ir nežinau, ar į Plungę, Telšius, ar Šilutė, Kaunas. Tai va čia bus tokių taktinių sprendimų. Tai realiai aš įsivaizduoju, kad grįšiu trečiadienį ryte, tai praktiškai parą laiko turėčiau važiuoti. Nu, būsiu išsekęs trečiadienį, bet tai bus paskutinė diena, kada bus galima judėti. Rytoj, paskutinė para tiksliau. Ką rytoj pajudėsiu, tą ir turėsiu.
O šiandien vis dėlto pabandysiu aš įveikti tą atstumą, reiškia paimti Vilniaus eglę, Trakų eglę, Elektrėnų eglę. Ir viskas, nuo Elektrėnų link namų. Pažeidinėsiu taisyklės, nu, ką padarysi, noriu greičiau grįžti namo. Čia, aišku, gera pamoka, treniruotė šiandien. Tiesiog ne šiandien visas šitas 5 dienų turas. Gausis turbūt šiandien 4 dienos važiuotas. Šiandien 5 diena važiuoja nepilna. 5 diena, realiai pradėjau apie 1 valandą dienos. Tai vat 4 sugedau. Yra kaip yra. Žioplys, pagavau žioplį štipą. Įrankius turiu, bet neturiu fiksacijos, terkšlytės, su kuria galėčiau sukti dangtelį. Jau būčiau pasikeitęs ir būčiau kelyje, bet yra kaip yra. Tai va, toliau ką mes darysim, tai pirmiausiai, kaip ir sakiau, pasikeisim šitą va nesąmonę. Kažkur fejerverkai šaudo. Bandau suprast, bet nematau. Esu prie Margio ežero. Už Trakų 11 km ežeras tikrai nuostabus. Daug gerų sodybų. Aišku, aš jau kur prisiglaus, sugalvočiau. Tiksliau, kaip tai bent jau palikti motorolerį. Viskas. Judam tolin. Ir žiūrėsim, kas pavyks.